Pristato Kakės Makės užduočių kortelės. Smalsiems ir veikliems Kakės Makės draugams. Aš bijau, kad iš manęs išbėgo visas kraujas. Baig tu, Kakė Makė. Prasipjovus pirštelį, visas kraujas tikrai neišbėgs. Žinai, kiek žmogaus organizme yra kraujo? Apie 6 litrus. Tu, aš tau viską parodysiu. Va, žiūrėk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stiklainiai. Jeigu iš tavęs išbėgtų visas kraujas, tai va, pripildytum visus 6, maždaug taip, visus 6 stiklainius. Įsivaizduoji? Nukštu, o tai kodėl, kai aš šokinėju, tos kraujas nepliukšė? Kakė Makė, juk tavo kūne ne vien tik tai kraujas yra. Tavo kūne yra pirmiausiai kaulai. Kurių visuma vadinasi griaučiai. Aš bijau griaučių. Kakė Makė, tu nebijok. Ko čia bijoti, taigi čia tavo pačios kaulai. Kaip dantukai ir nagukai. Tuo aš tau viską parodysiu. Žiūrėk. Taip. Va. O. Kokios įdomios tavo užduočių kortelės. Tavo autoportretas. Taip, kur mano makaronai? Štai, žiūrėk, fokusas. Ta. Opa! Makaroninis skeletas. Čia yra kaukolė. Taip vadinasi žmogaus galvos kaulai. Čia vienas pagrindinių kaulų yra stuburas. Čia yra šonkauliai. Taip, čia yra rankos. Ir kojos, ir rankas, ir kojos sudaro ne vienas kaulas, Kakė Makė, o keli. Ir jie yra surišti raiščiais, todėl mes galime judinti savo kaulus. O kai auga žmogus, auga ir jo kaulai ilgėja, didėja. Ir tada jau tampi visiškai suaugusiu žmogumi. Ir prieš tai reikia nepamiršti tuos kaulus. Pajudinti? Mhm. Nukštu, kodėl tie kaulai tokie minkšti? Todėl, Kakė Makė, kad čia ne kaulai. Čia yra raumenys. Visus mūsų kaulus, va šitus va griaučius, dengia raumenys. Už tai mes galime judėti. Raumenys yra visur nuo akių vokų iki pirštų galiukų. Tačiau raumenis reikia mankštinti, kad jie netaptų lašinukais. Nukštukai, akivaizdu, kad tau reikia mankštos. Dabar turėsi paliesti tas kūno dalis, kurias aš dainuosiu. Aha. Pradedu. Nosis, akis ir kakta. Čia ranka, o čia kita. Sukam pilvą ir klubus, ir kojytėm dar bubus. Viskas, Kakė Makė, viskas jau stop. Man jau širdelė jau plaka, va, čia va, gali užčiopti, va, čia pajusti, kaip plaka širdelė. Va. Kaip plaka. Wow. Dažnai? Aha, labai smarkiai. Tai va. Nukštuk, o aš galvau, kad širdelė yra krūtiniai. Tai taip ir yra, Kakė Makė. Čia tik tai užčiuopęs gali pajusti kraujo pulsą. Nes širdelė varinėja kraują po visą mūsų organizmą. O tai, jeigu pas mus yra vien raumenis ir kaulai, tai kur širdelė telpa? Oi, Kakė Makė, telpa ir dar daugiau telpa, žinok. Oi, ten dar, mes dar kiek dar daug nieko nepašnekėjom. Žinai ką, aš siūlau. Skrendam pas mane į minulį ir aš ten tau viską parodžiu, kas ten telpa dar. Skrendam! Skrendam!
Laidą pristato Kakės Makės užduočių kortelės. Smalsiems ir veikliems Kakės Makės draugams. Laidą pristato Kakės Makės užduočių kortelės. Smalsiems ir veikliems Kakės Makės draugams. Paruošta. Taip. Kakė Makė. Ir Karolina ir Nora. Žmogaus organizmas. Pirmiausiai, svarbiausias dalykas. Širdis. Širdis varinėja kraują. Kraujas patenka į visas mūsų kūno kerteles. Todėl mes apskritai esame gyvi. Taip. Dar vienas be galo svarbus organas. Plaučiai. Iš dviejų dalių. Plaučiais mes kvepuojame. Vėl įkvepiame. Išsipučia plaučiai. Iškvepiame subliūkštą. Taip, ačiū. Toliau, kepenys. Taip, kepenys tai organas skirtas kraujo išvalymui, kad kraujas būtų visą laiką švarus, nes jis gali ir užsiteršti. Taip, dar vienas labai svarbus maišelis, tai yra skrandis. Į skrandį patenka viskas, ką suvalgome ar išgeriame. Labai svarbu. O tai ką? O kur po to nukeliauja? Po to, tai čia pradeda viskas pradedama virškinti skrandyje. Tada viskas patenka į žarnyną. Ir tada iš žarnyno viskas, kas reikalinga, yra pasisavinama į organizmą. O viskas, kas nereikalinga... Į tualetą. Teisingai, Kakė Makė. Šitoks yra nuostabus, stebuklingas žmogaus organizmas. Tačiau tai yra dar toli gražu, ne visi organai, kuriuos mes aptarime, bet šiandien neužteks. O dabar pereisim prie svarbiausio klausimo. Gal jūs, mergaitės, žinote, gal tu, Kakė Makė, žinai, iš kur atsiranda vaikai? Aš tai nežinau. Gal jūs žinot? Iš mamos pilvo. Tai sakot, pilvelyje, iš pilvelio mamytės? O tai kaip mamytės pilvelyje vaikelis atsiranda? Nes man senelis pasakojo, kad mane gandras atnešė. Mikštukai, tikrai ne gandras. Tu pagalvo. Jeigu gandras neštų vaikelį, tai jam skaudėtų, jeigu jisai su snapu jį suspaustų. O tada dar ir išmestų kur nors. Tikrai ne gandras. Na tai gerai, o man mačiutė pasakojo, kad mane kopūstė rado. Kopūstė? Taip. Juokauji. Taigi kopūstė šalta ir ten vaikelis gali išsipurvinti. Ne kopūstė. Ne kopūstė? Ne. O dar man... Mano antros eilės pusbrolis, kuris yra vyresnis už mane, jisai man pasako, kad aš iš kosmoso nusileidžiu. Ne. Nikštuk, viskas. Aš dabar tau paaiškinsiu. Na. Ir mergaitėm ir tau paaiškinsiu, nes aš tikrai labai gerai žinau. Gerai. Taigi, pirmiausia, vaikelis atsiranda mamytės ir tėvelio svajonėse. Paskui mamytės ir tėvelio dalelės, vadinamos kiaušialąstėm ir spermatozoidais, susijungia ir tada taip atsiranda kūdikėlis. Kur? Pilvelyje. A, tai va kaip atsiranda pilvelyje. Taip, todėl mergaitės buvo teisos, kad pilvelyje. Tik pilvelyje, tik tai, kad jos nepaaiškino viso proceso. Ai, supratau. Taip. Tai labai tau ačiū, Kakė Makė. Prašau. Matai, ir netvarkas tik tu, kas ne viską žino apie žmogaus organizmą. Tikrai, kad ne viską. Nikštuk, jeigu tu ko nors dar nežinosi, visada klausk manęs. Aš tau atsakysiu. Gerai, klausau. Labai ir ačiū. Ačiū ir jums, mergaitės. Oi, jūs man padėjot sužinoti kartu su Kakė Makė. Laidą pristato Kakės Makės užduočių kortelės.
smalsiems ir veikliems kakės makės draugams.